Sveiki, aš esu Justina Klyvienė, Future Leadership vadovaujanti partnerė. Noriu pakviesti jūs į personalo konferenciją, kurioje dalinsiu savo patirtimi, kaip turint didelį norą postit lapelį ir markerį, kurti išskirtinės patirtis darbuotojams. Kalbėsime apie dizaino mąstysenos praktinius įrankius, kuriuos jau nuo rytojaus galite taikyti savo darbe. Kaip sukurti išskirtinę darbuotojų patirtį, kuris norėtų įsitraukti ir bendradarbiauti. Kaip paskatinti darbuotojų komunikaciją. Kaip tapti ne proceso, bet išskirtinės patirties kūrimo ekspertų. Iki pasimatymo.